Sveiki, lapkričio pirmoji ir su mišiai vakarą sveikinasi LNK žinios. Ačiū, kad žiūrite. Aš Lina Kairytė. Ir aš Adomas Glinius su sportu. Štai ką matysite. Apgultis didmiesčių kapinėse. Kai kurie gyventojai net gailisi, kad įsiruošė šiandien. Vargsta visi ir vykstantys automobiliais ir autobusais. Dideli kamščiai. Nu, dideli. Galima pasakyti vos ne valandą kokią. Pamoka ateičiai kita, kad tikrai nevažiuosi per Vilnius. Iš Gazos ruožo pirmą kartą išleidžiami sužeistieji, bet tik keli šimtai ir tik užsieniečiai. Pats Izraelis per parą neteko mažiausiai 15 karių. Pažadu visiems Izraelio žmonėms. Tęsime, kol mūsų misija bus baigta. Tęsime iki pat pergalės. Gazos ruožas jo kariams taps kapinėmis. Rusai surengė didžiausią šių metų ataką, apšaudė daugiau nei 100 ukrainiečių gyvenviečių, bet gavo atgal į Krymo tiltą ir Donecką. Da, gerai atsispirni. Aistros dėl nekilnojamo turto mokesčio. Kodėl Lietuva įvedinėja naują mokestį, o nesitvarko su įspūdingu PVM grobstimu? Per metus biudžetas netenka beveik milijardo. Laukiau šito klausimo. Ar saugus Lietuvos geležinkeliai, ypač per ilguosius savaitgalius ir šventes, keleiviai vis dažniau skundžiasi dėl traukinių vėlavimų ir gedimų? Geležinkelių profsąjunga sako, kad situacija kritinė. Buvo atvejis, vos nesusidūrė traukiniai, be stabdžių važiuoja, tai išsivaizduokit, čia yra tikrai bėdos. Lietuva – paminklų kraštas, bet gyvenvietė Panevėžio rajone žengė dar toliau. Viešoje erdvėje ant valdiško žemės išdygo paminklas bendrovės direktoriui. Jis geriausias žmogus, jis nieko taip nesiaukuoja kaip dėl žmogaus. Jis jums ir pinigų, pakyla atlyginimą. Ir apie baisiai spūdingą praėjusios nakties Helovino fiestą. Nuo parado New York'e, žvaigždžių vakarėlių iki įspūdingų Meksikos kapų. Kaip ir kasmet, lapkričio pirmąją spūstis iš miestų centrinių gatvių persikelė prie kapinių. Vargo pasiekti artimųjų amžinojo poilsio vietą buvo ir šiemet. Prie didžiųjų šalies kapinių spūstis formavosi nuo ryto. Grūstis ir kapines kursuojančiuose autobusuose. Gabrielė Grigošaitytė pasakoja, kad dalis atvykusiųjų gailėjosi, jog lankyti kapus pasirinko būtent šią dieną. Vidurdienis Karveliškių kapinėse. Eismas juda lėtai, automobilių eilės jau driekėsi kelis kilometrus. Čia jau kažkas 8 valandą, tai čia jau buvo jau normaliai didelės spūstys.